Kodėl niekas nekalba apie savaime pagyjančią telefono apsaugą? Tuo labiau tokią, kuri pritaikoma visiems telefonams. Na ką, susirinkau pačius skirtingiausius įrenginius, kuriuos radau namuose ir dar pasiskolinau už draugų, tam, kad sužinot, kaip šitas aparatas gebės juos apsaugoti. Man reikės pagalbos. Tai pirmiausia, šios plėvelės tinka visiems telefonų modeliams ir išmaniesiems laikrodžiams. Tai viskas labai smagu ir faina, per 10 minučių uždėjai naują plėvelę, bet aš matau mažus burbuliukus ir įbrėžimus. Jie visi dingsta per 48 valandas. Ai, čia nieko nebeliks, ar čia ir yra tasai self-healing dalykas? Taip, čia self-healing plėvelė, tai viskas dings per 48 valandas. 48 valandas? Taip, tiesa. Supratau. Ir jeigu norite savo įrenginių ekranus apsaugoti ne tik nuo įbrėžimų ir dūžių, galite įsigyti privatumo plėvelę. Tad jeigu norite kokybiškos apsaugos savo įrenginiams, lauksime jūsų Telia salonuose.